Tokios konstrukcijos paviršiai, kurie sugeria vandenį, pavyzdžiui, dujų betono paviršiai, keramzito blokai, keraminiai ir silikatiniai plytų blokai, mineralinės vatos plokštės ir panašiai, reikalauja specialių gruntavimo mišinių, nes kitaip apdailos medžiagos turinčios vandenį, tokios kaip mišiniai, pastos, emulsijos dažai, praras dalį savo vandens, kuris yra gyvybiškai svarbus apdailos medžiagų hidratacijos reakcijoms arba vandens įtraukimo reakcijoms. Nenaudojant specializuotų gruntavimo mišinių, galiausiai gausime trapias, mechaniškai silpnas medžiagas. Blokgrunt yra pilkos spalvos polimerinės dispersijos pagrindų pagamintas gruntas, skirtas stipriai sugeriantiems paviršiams, tokiems kaip dujų betonas, keramzito blokai. Keraminių ir silikatinių plytų, keramikos bei mineralinės vatos plokščių medžiagų apdirbimui. Gruntas naudojamas vandens įgeriamumo suvienodinimui ir homogenizavimui prieš visų tipų sintetinių ir mineralinių tinkų dengimą, taip pat pagrindo medžiagų paviršinio sluoksnio sutvirtinimui, paviršiaus struktūravimui, medžiagų kietumo ir atsparumo dilimui padidinimui. Gruntas praleidžia vandens garus, todėl medžiagos tam tikrų mastų kvėpuoja. Blokgrunt skirtas tiek vidaus, tiek lauko darbams. Blokgrunt prireikus galima skiesti vandeniu priklausomai nuo paviršiaus įgeriamumo. Jei paviršiaus įgeriamumas mažesnis, gruntą reikia skiesti santykiu 1:1, o jei įgeriamumas didesnis, santykiu 1:3. Konstrukcijos pagrindo paviršius turi būti sausas, be paviršiaus nešvarumų likučių, nuvalytas nuo mechaniškai neprisijungusių dalelių. Blokgrunt prieš naudojimą išmaišomas ir dengiamas purškimo būdu, voleliu arba teptuku. Gruntui blokgrunt reikia leisti išdžiūti bent 2 valandas po padengimo. Nerekomenduojama dengti ant drėgnų paviršių ar dirbti lietingomis lauko sąlygomis. Kiek grunto reikia? Sudėtyje yra polimerų. Tinkamam grunto naudojimui svarbu, kad oro santykinė drėgmė būtų mažesnė nei 75 procentai, o apdorojamo paviršiaus temperatūra būtų aukštesnė nei 5 laipsniai Celsijaus. Blokgrunt sudėties sąnaudos priklauso nuo paviršiaus vandens įgėrimo gebos. Jei naudojamas blokgrunt koncentratas, sąnaudos yra apytiksliai 1 kg 10 kvadratinių metrų paviršiaus. O stipriai įgeriančioms dangoms, atskiedus santykių 1:3, sunaudojama maždaug 1 kg 40 kvadratinių metrų. Gruntą laikykite hermetiškai uždarytoje, originalioje pakuotėje, sausose, vėsiose patalpose su gera oro ventiliacija. Laikymo laikas 1 metai. Saugoti nuo užšalimo ir pernelyg aukštos temperatūros. Medžiagą reikia saugoti nuo kontakto su vaikais. Dirbant su blokgrunto grunto mišiniu, jokių ypatingų priemonių nereikia. Žmonių apsaugai galima naudoti guminės arba polivinilchlorido apsaugos priemonės. Rekomenduojama naudoti respiratorių kvėpavimo takų apsaugai. Taip pat rekomenduojama naudoti apsauginius akinius. Apsaugos priemonės parenkamos pagal atliekamų darbų pobūdį.